Vos 12 kilometrų nuo miesto yra vieta, į kurią niekas nenori eiti. Gamykla, kurioje sugriuvo tūkstančių žmonių svajonės. Paslaptis, kuri nebuvo įminta jau 21 metą. Šiandien papasakosime tikrąją šios pavojingos gamyklos istoriją. Grįžkime laiku atgal į 21 metus, kai ši gamykla buvo didžiausias miesto užimtumo centras. Aukso dienos, laimės dienos, vilties dienos. Už 12 kilometrų nuo miesto, netoli greitkelio, stovėjo apgriuvęs pastatas. Šis pastatas niekam nebetarnauja. Tačiau buvo laikas, kai ši vieta buvo laimės ir sėkmės centras. Šis pastatas buvo didžiulė ir pelninga tekstilės gamykla. Prieš 21 metus, kai ši gamykla dirbo visų pajėgumu, čia užsidirbdavo šimtai darbininkų. Šie darbininkai rūpinosi savo šeimomis ir taupė pinigus vaikų išsilavinimui. Tekstilės gamykla dirbo kaip įprasta diena. Mašinos dirbo garsiai. Darbininkai prakaitavo ir buvo įnikę į savo darbą. Visi manė, kad tas pats tęsis ir rytoj. Niekas nežinojo, kas bus kitą dieną. Kitą dieną, kai darbininkai pasiekė gamyklą, jie išgirdo šokiruojančią žinią. Fabriko savininkas naktį dingo su visa šeima. Jis išvyko į užsienį. Ši žinia visus trenkė kaip žaibas. Darbininkų veiduose ėmė rodytis baimės ir nerimo ženklai. Jie klausė gamyklos vadovybės, ar gamykla užsidaro, ar būsime atleisti. Tačiau niekas neturėjo atsakymo. Vadovybė buvo taip pat nustebusi kaip ir darbininkai. Niekas nežinojo, kas nutiko. Kol jie laukė kelią savaičių, jokių žinių nebuvo. Savininko niekur nebuvo. Darbininkų atlyginimai buvo sustabdyti. Užsakymai, kurie turėjo būti įvykdyti, negalėjo būti įvykdyti. Vargšiai nerimavo, kad niekada neatgaus pinigų, kuriuos investavo į gamyklą. Tada vieną dieną gamyklos savininkai oficialiai paskelbė, kad gamykla visam laikui uždaroma. Kai minia išgirdo šią naujieną, atrodė, lyg artėtų pasaulio pabaiga. Tai buvo antausis šimtams darbininkų. Jų pragyvenimo šaltinis buvo prarastas. Daugelio darbininkų namai buvo ant bado ribos. Vaikus teko išvesti iš mokyklų. Kai kurie turtingieji paliko miestą. Likę liko čia ir pradėjo ieškoti kito darbo. Tačiau susirasti darbą nebuvo taip lengva. Kai kurie žmonės netgi pasidavė. Uždarius gamyklą, mašinos sustojo. Šios mašinos, kurios anksčiau dirbo dieną ir naktį, dabar tyli. Visos mašinos yra kokiose pačiose būklėje, kokiose buvo sustojusios prieš 2,5 metų. Niekas nebandė jų užvesti. Niekas jų net nevalė. Jos apdulkėjusios, kai kurios aplipusios voratinkliais. Šios mašinos tiesiog laukia savo savininko, tačiau nėra jokios vilties, kad savininkas sugrįš. Gamyklos sienos labai sunyko. Sienų spalva išblukusi. Kai kuriuose vietose spalva visiškai išnyko, pradėjo matytis baltos cemento stulkų. Sienose atsirado įtrūkimai. Kai kuriuose vietose sienos ėmė griūti. Langai buvo išdaužyti, kai kurių langų visai nebuvo. Durys buvo kreivos, nuo stogų pradėjo lašėti vandens. Lietingas dienas fabrikas prisipildydavo vandens. Visas fabrikas buvo baisus vaizdas. Ten, kur kadaise buvo daug jaudimo ir veiklos, dabar tvypia fantazijos jausmas. Tyla, vienatvė, baimė jaučiama kiekviename kampe. Tuščiose fabriko halėse labai garsiai girdisi žingsnio garsas. Kartais iš chylos vandenyje išližu liežurkę. Nuo stogų sklinda šniukštimai. Šie šniukštetoliai dabar pavertė šią vietą savo lizdu. Miesto gyventojai dabar ją vadina pavojinga gamykla. Niekam nepatinka lankyti šios vienošios ir apgriuvusios gamyklos dieną, o ypač naktį. Kai kurie sako, kad čia yra džinų stovykla. Kai kurie sako, kad čia vis dar klaidosi darbininkų, kurie žuvo sugedusiose šios vietos mašinose. Daugelis žmonių išgirdo pasakojimų, kad kas įeina į šią fabriką naktį, girdi keistus garsus. Imut parjut. Praeiviai čia greitai išeina. Niekas nesustoja. Niekas nedrįsta žvilgtelėti vidun. Tėvai griežtai liepia vaikams laikytis atokiau nuo čia.
Jei kuris nors vaikas prabyla apie tai, kad ten eis, tėvai jį bara. Šioje vietoje nėra jokio džiaugsmo. Viskas virto liūdesiu. Tačiau svarbiausias klausimas, kodėl savininkas pabėgo į užsienį, kokia buvo tikroji to priežastis. Net ir po 21 metų ši paslaptis vis dar neišaiškinta. Mieste sklando įvairūs gandai. Kai kurie žmonės sako, kad savininkas uždirbo daug neteisėtai įgyto pelno. Galbūt jis kažkiek pasisavino pinigus, kuriuos darbuotojai neteisėtai gavo, galbūt jį kažkas pagrobė dėl palūkanų, galbūt jis negalėjo sumokėti kažkieno skolos. Kitas gandas yra tas, kad vietos valdžia surengė didelį sąmokslą. Žmonės sako, kad vyriausybė norėjo gamyklos žemės, todėl jie grasino savininkui. To bijodamas, savininkas su visa šeima per naktį išvyko į užsienį. Kai kurie žmonės netgi sako, kad vyriausybė pradėjo prieš jį kažkokius neteisėtus veiksmus. Galbūt jis norėjo išvengti kalėjimo. Kitas gandas yra tas, kad savininkas turėjo labai didelį ir galingą priešą. Šis priešas jam smarkiai grasino. To bijodamas, jis nedelsdamas paliko gamyklą ir pabėgo, kad išgelbėtų savo gyvybę. Tačiau tai tik gandai. Niekas negalėjo to patvirtinti. Tiesa ta, kad niekas nepasako tikrosios priežasties, kodėl gamyklos savininkas pabėgo. Galbūt jie žino, bet nepasakoja. Galbūt bijo, galbūt supranta, kad jei pasakys tiesą, patys gali nukentėti. O galbūt taip pat įmanoma, kad visi pamiršo. Jie nebenori prisiminti. Tai pikti prisiminimai miestui. Galbūt geriau, kad tai likti paslaptyje. Kas nutiko tekstilės fabriko darbuotojams? Kai kurie iš jų rado darbą kitose fabrikuose. Kai kurie pradėjo smulkųjį verslą. Kai kurie grįžo į savo kaimus. Dar kiti išvyko į kitas miesto dalis. Tačiau kiekviename yra žymė. Jie niekada negalėjo pamiršti, kad vieną dieną visa tai jiems nutiko. Ši nelaimė buvo didžiulis lūžis jų gyvenime. Kai kuriems tai buvo didelė nesėkmė, kai kuriems tai buvo pamoka. Šios gamyklos žlugimas padarė nuostolių daugeliui miesto gyventojų, ne tik darbininkams, bet ir tiems, kurie tiekia gamyklai prekes. Tiekėjai, kurie tiekia gamyklai prekes, negavo už tai sumokėtų pinigų. Vis dėlto jie turėjo tyliai susitaikyti su savo nuostoliais. Šiandien ši apgruviši gamykla yra miesto paminklas. Tai priminimas, kaip greitai viskas gali pasikeisti, kaip greitai sėkmė gali virsti nesėkme. Tai pamoka, kad niekas netrunka amžinai. Tas, kas šiandien klesti, rytoj gali būti skurdu. Tas, kas šiandien yra veiklos avilis, rytoj gali nebebūti. Gamyklos sienos pasakoja skirtingas istorijas. Kiekvienoje sienoje glūdi tūkstančių žmonių kančios, kiekvienoje mašinoje glūdi tūkstančiai neišsipildžiusių troškimų. Šioje vietoje liko čia dirbusių darbuotojų svajonės, joje išsilaikė jų darbo spalva, tačiau jie negavo tikrųjų savo darbo vaisių. Dabar ši gamykla yra tyli liudininkė, ji liudija, kas įvyko, tačiau niekas jos neklauso, niekas į ją net nežiūri. Žmonės tiesiog iš jos išsklysta dideliu greičiu. Ši vieta tamsi, net miesto tamsoje. Į šį klausimą galbūt ir niekada nebus atsakyta. Sugriauta tekstilės fabriko istorija yra tikra istorija. Tai žmonių nesėkmių istorija, tai išdavimo istorija, tai bejėgiškumo istorija. Čia šimtų žmonių kančios, čia šeimos pabėgimo paslaptis, čia didelio miesto dalies nesėkmės istorija. Tačiau visa tai dabar tėra praeitis, tik paminklas, tik sugriauta vieta. Tik tylus liudytojas, kuris nori papasakoti savo istoriją, bet niekas neklausys.